Moko, kokie mes turime būti pavasarį, kokie mes turime būti vasarą ir kokie mes turime būti žiemą. Todėl gamtos ritmas, jisai nutolo nuo mūsų kasdienio gyvenimo, bet šventės mūsų sugrąžina ir nereikia jokių skelbimų, nereikia jokių raštų, pasirodo galima susirinkti pasižiūrėjus, ką daro gamta, ką daro medžiai. Taigi Jorė 2010 metų, jau 14-oji, yra nuostabi tuo, kad iš tikrųjų jūs esate čia ir nekviesti. Aš nustebęs, radau Facebook'e, visi dabar mėgsta, reiškia, internetą, 2010 metai Jorė parašyta, kas dalyvaus. Ir ten jau susirašė labai buvo daug žmonių. Aš nuėjau ir užsiregistravau, kad aš taip pat dalyvausiu. Tai yra pats didžiausias malonumas. Jau supratau, jeigu numirčiau, jeigu numirtum Kūlgrinda ir mes visi, tai mes tikrai dalyvautumėm vėlių pavydale, nes aš tikiu, kad ta šventė vis tiek būtų ir be mūsų. Tai yra labai didelis dalykas, kad jūs renkatės, kad jūs esate čia, kad lyjo lietus irgi labai geras dalykas, nuplovė prisiplatėlius, tie, kurie atvažiuoja, laukia koncertų, laukia pasirodymų ir nieks nevyksta ir nesupranta, kas tai yra Jorė. Jorė, tai kai mes esame, kai mes matome vienas kitą, kai gamta mums padeda vėl kartu susitikti vienoje vietoje ir pasinaudojus mūsų bendru buvimu, bendrais žodžiais, bendromis mintimis ir tą galę, kuri sukasi aplinkui, kurią lietuviai įvardindavo gražių žodžių. Tais laikais, kai nebuvo bombų, granatų ir minų, žodis sprodimas buvo taikomas tik pumpurams. Tai dabar vyksta didysis sprodimas. Astronomai žino, ką tai reiškia. Tai visatos kuriamųjų galių sklaida, kai susikurs visas pasaulis. Neaišku, kada jis baigsis. Bet prasideda jis dabar. Ir aš jūs sveikinu, primenu dabar mūsų dienotvarkę trumpai, kad čia tas mūsų susitelkimas šitame rate tai yra pradžia. Na, žinoma, šios dienos pradžia, kas nebuvo vakar, nematė daug įdomių dalykų. Ugnies ženklų pasirodymas naktį iš viso praskaidrino ir sušildė mūsų širdis. Buvo labai gražu. Buvo gera pirtis vakar. Tiesa, jau nebe dūminė, mūsų dūminė sudegė dėl neatsargumo, bet mes turime kaimo bendruomenę, kurioje yra dar pirčių ir mus ten pakvietė žmonės. Iš tikrųjų, dar puikiau, negu bet kada praleidome laiką ir su žmonėmis ir vieni su kitais. Na, o šiandien čia prasideda mūsų didžioji šventė, apeiginė dalis, kai mes keliausime nuo čia, kaip mūsų senas tirštai gyventa vieta Kulionių piliakalnį, kuriam daugiau kaip 2000 metų ir ten mes atliksime apeigas skirtas protėvių vėlių pagerbimui. Mūsų karžygiai
ten atliks savo apeigas, mūsų vaidylos atliks savo apeigas ir nuo ten parėję atgal mes tada švęsime čia. Bet jau parėję mes pareisime ne vieni. Mes parsinešime su savimi ugnį nuo piliakalnio, deglus pasėmė žvakutes, mes pasinešime užkurtą ugnį, protėvių ugnį ir jinai degs čia. Ir tikiu, kad ta ugnis kartu parveš čia protėvių vėles, jų sielas. Ir sakau taip, kad jeigu dabar, kai mes prisimenam protėvius, nupilam jiem gėrimo ant žemės ir minime juos gerų vardu, tai kartais suabejojame, ar jie iš tikrųjų yra, ar tos vėlės yra, ar čia tik gražus mūsų įvaizdis. Bet aš galiu jums pasakyti tvirtai, kai mes numirsim, jūs būtinai nupilkite ant žemės ir paminėkit protėvius, nes mes tai tikrai prisistatysim ir ateisim. Ir labai pyksim, jeigu mums bus nenupilta. Ir net keršysim už tai savo vaikams ir anūkams, jiems nesiseks, jeigu jie mūsų nepaminės. Tai aš žadu šitą pats, būdamas vėlė, tikrai prisistatysiu. Ir labai lauksiu, ar mane pagirdysit gira, ar mane pagirdysite alumi, ar uždegsite man žvakutę. Jeigu taip, mano siela džiaugsis, o jūsų darbai bus sėkmingi ir laimingi, o sveikata bus labai stipri. Tai galbūt ir tie protėviai ant Kulionių piliakalnio taip pat žvelgia į mus. O dar, keliaujant mums ten, tiesiuoju keliu į Kulionių piliakalnį, jau dabar užkurtas didysis Viralo katilas. Man atrodo, visi žino, ypač vyresnio amžiaus žmonės, posakį. Kas tu manais esas, aš su tavim iš vieno katilo nevalgiau. Kviečiu visus, paskui mane, paskui būgnus, keliauti į protėvių kalnelį. Taip prieki stoja žmonės su vėliavomis ir su ženklais visais. Garbingai įimame čia įsmeigtus aplink stulpų ratą. Galit pasimti kiekvieną.